ir 5 jaunesni, ir būtent tie patyrę, 6 patyrę žaidėjai su Simu Galdiku, kuris dabar sėdi ant suoliuko. Ir pradėjo čia rungtynes Pasvalyje. Juanas Palaciosas čia sukurti antrąjį šansą, kurį staigi realizuoja Viačeslavas Bobrovas. Kokios skylės gynyboje. Palacioso greitas perdavimas, perimtas kamuolys. Seibutis yra pavokto kamuolio autorius. Palaciosas gražus, jo reidas arčiau varžovų krepšio. Mikalauskas numuša kamuolį lyg tinklinėje Renaldui Seibučiui. Situacija buvo gera Renaldui atakuoti, jis nepataiko. Ir dar vienas atsikovotas kamuolys puolime. Po komandos žaidėjai jau žinoma yra išvaistę labai daug jėgų rezervų. Palaciosas prieš Bobrovą. Bobrovas puikiai žaidžia. Kaip Palaciosas atiduoda kamuolį gulėdamas ant parketo. Į spurtą ir jo pradžios autorius yra Aidas Einikius. Varnas vieną kartą stabdomas antrą pieno žvaigždžių komandai. Ir pagal kovo dėl atšokusių kamuolių priekyje jau Klaipėdos Neptūnas. Palaciosas po gero Renaldo Seibučio perdavimo pelno dar du taškus. Everybody like and share. That's cool.